Labas vakaras, jūsų dėmesį Kėdainių krašto televizija. Darbo studijoje pradedu aš Indrė Dambrauskienė ir kviečiu kartu visiems apžvelgti naujausius mūsų rajono įvykius. Dabar apie juos trumpai, likite kartu. Kelyje Via Baltica užsiliepsnojo galvijus vežęs bandovežis. Suaugusių švietimo savaitė turtinga renginiais. Keliones pradėjo fondo Viltis Vikonda gerumo autobusėlis. Daugiakultūrėme centre paroda apie popiežių. Kėdainiuose buvo filmuojama viena populiari televizijos laida ir pabaigai Baltijos krepšinio lygoje Kėdainių Nevėžio pergalė. Kelyje Via Baltica užsiliepsnojo galvijus vežęs bandovežis. Jo vairuotojas desperatiškai bandė gelbėti dūstančius gyvūnus. Įvykio vietoje dirbo Dimitrijus Kuprianovas. Įspėjame, kad vaizdai gali šokiruoti. Trečiadienį per patį vidurdienį Nociūnų kaimo ribose kelyje Via Baltica užsiliepsnojo Latvijos piliečio vairuojamas bandovežis su gyvūnais. Pirminiais duomenimis užsiliepsnojo sunkvežimio padanga ir netrukus liepsnos išplito. Latvis pastebėjęs nelaimę puolė gelbėti gyvūnus, tačiau liepsnos bei dūmai apdegino jam veidą. Latvis spėjo iš bandovežio išleisti 4 gyvūnus į laukus, kiti liko įkalinti bandovežyje. Ugniagesiai desperatiškai kovojo dėl gyvūnų gyvybių, o Latvis mediko automobilyje vis klausinėjo, kaip sekasi ugniagesiams. Pirmieji įvykio vietą atvykę medikai išvydo vilkiko vairuotoją desperatiškai bandantį gesinti kilusį gaisrą. Medikai nusivedė vairuotoją į savo automobilį, suteikė pirmąją pagalbą. Į pagalbą Latvijai sustojo ir daugiau vairuotojų. Jie taip pat milteliniais gesintuvais bandė gesinti gaisrą, tačiau jų pastangos buvo bevaisės. Į įvykio vietą atskubėjo Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos bei pramonės ugniagesių komandos ugniagesiai gelbėtojai. Jie ir numalšino ugnį. Latvijos pilietis nuogąstavo, kad priekaboje yra likę dar 16 gyvūnų, kurie gali užtraukšti dūmose. Latvijos vilkiko priekaba susidaro iš 2 dalių. Vieną jis dar spėjo atkabinti vos tik išvydęs gaisrą. Iš viso jis gabeno 32 gyvūnus. Visus juos pavyko išgelbėti. Ši savaitė suaugusiųjų švietimo savaitė. Ji turtinga renginiais. Viename jų lankėsi mūsų reporterė Lina Pranskevičiūtė. Net kelios rajono įsteigos turinčios sąsajų su suaugusiųjų švietimu suvienijo jėgas organizuodamos įvairius renginius, skirtus suaugusiųjų švietimo savaitei, kuri minima lapkričio 14-20 dienomis. Vienas iš šios savaitės renginių – Respublikinė metodinė praktinė andragogų ir mokinių, trečiojo amžiaus universiteto dėstytojų ir klausytojų konferencija vyko Kėdainių suaugusiųjų ir jaunimo mokymo centre. Konferencijos tema Kūrybiška edukacija tiltas į mokymosi sėkmę susišaukė su suaugusiųjų švietimo savaitės tema Mokymosi spalvos. Spalva tai susijusi su kūryba, nes per kūrybą labiausiai atsiveria tos spalvos, kūrybiškumo spalvos. Ar ugdant suaugusiuosius reikia pasitelkti kūrybiškumą? Žinoma. Taip kaip ir ugdant vaikus, taip ir suaugusiuosius reikia pasitelkti kūrybiškumą. Aš manyčiau, kad andragogų bendruomenė ir suaugusių mokinių bendruomenė ko gero kartais kūrybiškesnė nei mokinių bendruomenė. Kodėl? Todėl, kad mes 17 metai nepametame idėjos ir turime suaugusių švietimo savaitę, per kurią mes tiesiog dalinamės patirtimi, dalinamės tai, ką mes kuriame ir vėliau taikome ugdymo procese ir netgi turime pasiekimų, nes ir mūsų centras, netgi kūrybiniuose konkursuose mūsų mokiniai užima prizinės vietas. Į konferenciją ne vien iš Kėdainių rajono, bet ir Vilniaus, Klaipėdos, Kupiškio, Akmenės bei Anykščių susirinkę svečiai klausėsi pranešimų suaugusiųjų švietimo temomis, dalijosi savo patirtimi. Na, o renginyje dalyvavusi Žaneta Dijokienė pagrojo akordeonu. Šios jau trečius metus muzikos mokykloje besimokančios moters klausime, kas paskatino ją mokytis groti. Greičiausia dėl to, kad vaikas ėjo ir aš kažkaip visada turėdavau laukti tą laiką, kol jis muzikuoja, tai nusprendžiau išnaudoti prasmingai. Iš dalies tai net nežinojau, kur aš einu. Galvojau, kad čia tiesiog tą dieną taip pagrosiu, ten biškį prasigrosiu ir tikrai negalvojau, kad iš dalies tai yra darbas. Gana vis tiek reikalauja pastangų, reikalauja laiko ir gana sudėtinga, nes aš atėjau visiškai nemokėdama nei natų nieko.
Suaugusiųjų švietimo savaitės metu vyksta ir daugiau renginių – kompiuterinio raštingumo mokymai, apskritojo stalo diskusijos, slaugos namuose praktikumas. Galima išbandyti jogą, pilatesą, aerobiką. Trečiojo amžiaus universiteto klausytojai vyks į grūdinimosi ir fizinio aktyvumo pratybas bei į miuziklą. Artėjant žiemos šventėms keliones pradėjo labdaros ir paramos fondo Viltis Vikonda gerumo autobusėlis. Kas ir kur su juo keliavo? Akvilės Kupčinskaitės reportaže. Kėdainių bendruomenės socialiniame centre ankstyvas rytas prasidėjo džiugiu sujudimu. Įstaigos neįgalieji išsiruošė pramogauti į Anykščius. Tai pirmoji kalėdinė labdaros ir paramos fondo Viltis Vikonda gerumo autobusėlio kelionė. Mūsų įstaigos neįgalieji keliauja iš Anykščius, kepti duonelės, edukacinę programą pasinaudoti, pabandyti savo rankomis iškepti šitą produktą. Naudingos tokios išvykos neįgaliesiems? Labai naudingos, todėl kad suartina vieni kitus, jie pabūna kitoje aplinkoje, patiria daug įspūdžių, kurie jam labai naudingi, nauji įspūdžiai, taip kad visapusiškai yra nauda jam ir bendravimo atžvilgių, ir patyrimo atžvilgių, naujų įspūdžių atžvilgių, naujų nuotaikų parsiveža, emocijas geras. Kadangi artėja didžiųjų metų šventės, tai kalėdinis autobusėlis vėl tęsia savo darbą. Jis vingiuoja Lietuvos keliais. Šiandien kelionė į Anykščius. Bendradarbiavim su Kėdainių rajono seniūnijom, su įstaigom, išgirstame jų prašymus ir stengiamės šventinių ir nešventinių netgi kalėdinių laikotarpių tenkinti jų prašymus. Taip kad šiandien pati pirmoji gerumo autobusėlio kelionė. Ar dažnai tokių dovanų sulaukiat? Nedažnai būna tokios dovanos, bet vat prieš šventinis laikotarpis yra stebuklų metas. Taip, kad tikrai esam labai laimingi ir labai dėkingi. Į kelionę išvykę kraštiečiai ne tik dalyvavo edukacinėje programoje apie duonos kelią, bet ir aplankė arklio muziejų. Daugiakultūrėme centre apsilankę kraštiečiai gali pamatyti fotografijose užfiksuotas popiežiaus Pranciškaus viešnagės Izraelyje akimirkas, pasakoja Danguolė Barauskienė. Daugiakultūrėme centre buvo atidaryta fotografijų paroda popiežiaus Pranciškaus viešnagė Izraelyje. Ją pristatant dalyvavo Izraelio ambasadoriaus Lietuvoje pavaduotoja Efrat Hochstetler bei ambasados darbuotoja Liana Jegnetinskytė. 2014 metais, gegužės mėnesį, popiežius Pranciškus pirmą kartą apsilankė Izraelyje. Šventojoje žemėje šis vizitas buvo labai svarbus, jį labai draugiškai ir šiltai priėmė Izraelio valstybę ir taip pat toje šalyje esančių religinių konfesijų atstovai. Izraelio ambasadai atsidarius Lietuvoje 2015 metais, mes pagalvojome, kad labai svarbu parodyti ir atskleisti šį vizitą čia Lietuvoje. Na ir tiesiog pasiūlėme šią mintį ir idėją. Pirmiausia, buvo susitikęs Izraelio ambasadorius su Vilniaus arkivyskupu. Ši mintis jam labai patiko ir tokiu būdu atsirado ši paroda Vilniuje. Jinai buvo pristatyta katedros aikštėje. Na ir po to susidomėjimą parodė ir kiti miestai ir būtent nuo 15 metų rūpiučio mėnesio paroda ir keliauja po Lietuvą, po įvairius Lietuvos miestus ir miestelius. Lankėmės tiek didesniuose miestuose, tiek ir mažesnėse. Pasak Lianos Jegnetinskytės, šios parodos tikslas – skatinti žmonės bendrauti. Pagrindinė mintis yra pristatyti ir parodyti, kaip vis dėlto svarbu yra žmonėm bendrauti. Ir šiuo atveju popiežius, bažnyčios, sakykime, atstovas ar ne, rodo savo tokį draugiškumą kitom religijom. Ir jo vizitas Izraelyje tuo ir buvo labai svarbus. Be abejo, išėdamas šventojoje žemėje, susitiko tiek su judaizmo atstovais, tiek su kitų religinių konfesijų atstovais. Kitos naujienos. Kėdainiuose buvo filmuojama viena populiari televizijos laida. Laidos filmavimo užkulisius stebėjo ir vedėjas kalbino Dimitrijus Kuprijanovas. Šiandien Kėdainiuose svečiavosi mūsų kraštietės Beata Nicholson ir Odeta Bložienė. Kėdainiuose buvo filmuojama laida Keliauk ir ragauk Lietuvą, kurią kūrė Beata Nicholson su bendraminčių komanda.
Šiandien mes su Odeta čia esame dėl to, kad aš filmuoju savo naujos laidos naują seriją Keliauk ir ragauk. Laida, kuri rodoma šį sezoną per Baltijos televiziją šeštadienį 18.30. Ir jau buvau visose Lietuvos regionuose. Ir dabar eilė yra vidurio Lietuvai ir negalėjau, kaip sakant, filmuodama tokią laidą, aplenkti Kėdainių. Nes Kėdainiai iš tikrųjų yra miestas, kuri ir patiem kėdainiečiam, ką mes įsitikinom dabar su Odeta, bet esam iš Kėdainių, bet galbūt ne iki galo puikiai žinome tą savo miesto istoriją. Tai būtent pažindiname su Kėdainiais. Ir kas labiausiai įstrigo, nes matėm, kad istorikas Žirgulis pasakojo, ir kas labiausiai tokį įstrigo, ko dar nežinojate? Oi, Odeta, pasakyk, daug labai dalykų mes Labai nežinom. daug dalykų ir apie susijungimus kultūrų ir judėjimą ir iš tiesų, na, dažnai vis tiek Kėdainius, žinai, iš tos būtinės paprastosios pusės, o istorinė pusė, jinai dažniausiai lieka tokiame antrame plane, tai dabar visai kitaip pažiūri ir į visas maldos namus, ir į bažnyčias, ir į jų svarbą, jų galų gale net... ir svarba visam regionui, ta pati Jurgio bažnyčia, kurioje mes dainuodavome chore, yra viena iš seniausių bažnyčių Lietuvoje, tai įspūdinga, tikrai labai įspūdinga dar kartą pažiūrėti visai kitom turistų akimis į savo miestą. Ir dar kartą suprasti, kaip iš tikrųjų ta geografinė padėtis, kad Kėdainiai vidury Lietuvos, tai visus tuos šimtus metų buvo įvairių kultūrų ir susikirtimo vieta. Tai smagu pasidžiaugti iš tikrųjų tokią turtingą istoriją ir gražių senamiesčių. Visi kraštiečiai puikiai žino, kad ši moteris ne tik puikiai kulinarė, žurnalistė, rašytoja, visuomenininkė ir didelė savo gimtojo krašto Kėdainių patriotė. Na ir pabaigai sporto naujienos. Baltijos krepšinio lygoje Kėdainių Nevėžio pergalė. Šis kėdainiečiai palaužė svečius iš kaimininės Latvijos. Antradienio vakarą Kėdainių arenoje vykusiose Baltijos krepšinio lygos Triobet BBL A grupės rungtynėse po nervingos kovos pergalę šventė Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Rezultatu 71-65 įveikė Jūrmalo Feniks žaidėjus. Tai buvo antroji iš eilės Kėdainių ekipos pergalė PBL pirmenybėse. Kėdainiečiai atitrūko dar pirmajame kelinyje. Antrajame aikštės šeimininkai susikrovė jau dviženklę persvarą – 35-23. Ketvirtajame ketvirtyje ant parketo užvirė audros ir svečiai iš kaimyninės Latvijos prisivijo – 55-60. Vis tik pergalė šventė rungtynių pabaigą stabiliau sužaidusi Kėdainių ekipą. 19 taškų Nevėžių pelnė Paulius Petrilevičius, Karolis Petrukonis 12, Deividas Skumelis ir Ignas Vaitkus po 10. Dėl kažkokių tai priežasčių įsivėlėm į, sakykime, neparankų savo žaidimą. Žinojom, kad Latvijos visos komandos mėgsta tą žaist tokį kibų, agresyvų, paremtą, sakykime, tritaškiais metimais žaidimą. Ir mum tas žaidimas labai neparankus, bet, sakykime, tuo pat metu mes turim išlaikyti šaltą protą ir priimti gerus tinkamus sprendimus, ko pasigėdau šios dienos rungtynėse. O varžovams leisti atsikovoti daug kamuolių pas savo krepšiko, galima paaiškinti tai? Būtent leidom daug ir iš tikrųjų žinojom, kad ta komanda nesvarbu, kad jie ūgio persvaros kaip ir labai neturi, bet jie yra kovingi, jie, sakykim, lipa visi žaidėjai ant to kamulio ir dėja mes jiem leidom tos paimti kamulius. O kodėl mes leidom, tai paprasčiausiai nedadirbom gynybui, sakykim taip. Galima teikti, jog tas Džermeino Labo išrašytas blokas buvo tas paskutinis lūžis rungtynėse, kuris nulėmė pergalę? Galima ir taip skaityti iš tikrųjų, bet aš sakau, pergalės gal priežasčių ieškočiau kitur iš tikrųjų. Taip, gal mažiau, sakykim, panikos buvo po to blokuoto metimo. Simonas Kimantas, kodėl nežaidė? Lūžės pirštas, pusantro mėnesio, gal net ir daugiau. Ieškosit pamainos? Ko gero, taip. Kitas Kėdainių Nevėžio iššūkis namuose – Baltijos krepšinio lygos mačas su Raplos Avis Rapla krepšininkais. Lapkričio 30 dieną, 18 valandą. Štai ir visos naujienos šį vakarą. Likite su mūsų kanalu. Gero jums poilsio sudė.